pergalę, kas padėjo Lipavos krepšinį? Na, aš manau, kaip apsigynėm kažkurią atkarpą truputėlį geriau, tai iš karto atsirišo ir puolimas, ir greitos atakos, lengvesni metimai, ir tas padėjo, tas spurtas padėjo perlaužti rungtynes. Dažnai rungtynėse naudojate pinginas, kaip nebuvo tikro vidurio puolėjo, kaip tokiam pinginiui jautėtės? Nu, kaip matėte, šiandien davė rezultatą, nes iš tikrųjų kažkiek mūsų ta gynyba tokia pasyvinė labai pasiteisindavo, ganėtinai neblogai išnaudojo tos mūsų, ypač pikenrolo situacijos, tą pasyvesnę gynybą, tai reikėjo kažką keisti ir gerai, kad atradom kažkokį, sakykime, atitikmenį gynybai, kuris leido kažkiek pasitvarkyti tos reikalus, nes iki to buvo prasto. Patys suprantat, kitoks pasirodymas, tai visi yra nusivylę ir visi nori pasitaisyti, nes nemanau, kad tai buvo mūsų tas veidas, kurį mes norime, sakykime, palikti Lietuvos rinktiniai, kaip, sakykime, kaip veidrodį ir reikėjo, būtinai reikėjo kažkokios geriaus energijos, ypač prieš savo namų fanus ir prieš sirgalius. Čia, kaip sakyti, pirmas tikslas toks ir buvo, išeiti visai su kitokia energija negu šiandien Belgijai. Na, sunku pasakyti, aš manau, kad šita rinktinė, jinai gali žaisti greitai, gali žaisti agresyviai. Aišku, labai jautėsi, kad rūksta to susikalbėjimo ir ypač mes nemažai tų gynybos sistemų keičiam ir vis tiek per kiek keturias treniruotės neįmanoma visų praeiti, tai sakykim, kiek atsineši iš savo to žinių bagažo tą stengiasi pajungti ir sujungti bendrai su visais. Tai žinot, ir atsiranda tų nesusikalbėjimų, o čia, kai jie žaidžia daug metų, ta, sakykim, šį sezoną bent jau didžiulio dalis žaidėjų klube ir jie tikrai jautėsi, kad jie išnaudoja tas mūsų klaidas ir to mes, kaip sakyt, turėjom išėjim. Šį vakarą dėl tavo Rokas Jokubaitis, kaip jam sekėsi organizuoti? Aš manau, kad puikiai sekėsi, tikrai jautėsi tą tokią, kaip sakyti, ramesnis tas komandos valdymas, toks, sakykim, ir tie deriniai, matosi, kad jisai jau pripratęs prie jų ir žino, kur kas turi stovėti, pastato, kad, sakykime, į vietą žaidėją, kuris tenai kažką gal pamiršta ir tai tikrai Rokas puikiai debiutavo ir jautėsi jo ramybę. Tuk, tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.